Sveiki visi, aš esu Vadimas Zizas ir šitoje rubrikoje aš atsakinėju jūsų klausimus. Tai yra, jeigu jūs palikote komentaruose po paskutiniu tokiu video savo klausimu ir jisai surinko bene didžiausią kiekį laikų, tai reiškia, yra labai didelė tikimybė, kad aš atsakysiu būtent į jūsų klausimą. Jeigu taip nevyko ir jums patinka šita rubrika ir jūs turite labai įdomų, labai nestandartinį klausimą, būtinai palikite jį komentaruose ir po savaitės yra labai didelė tikimybė, kad aš atsakysiu būtent į jūsų įdomų klausimą. Beje, jeigu jums patiko kažkino kito užduotas įdomus klausimas, būtinai nepagailėkite jam tam komentarui like. Taigi mes nieko nelaukiam ir iš tikrųjų pradedam nuo pirmo klausimo. Pirmą klausimą man paliko Mindigos King. Dėkui, draugužiai, kad uždavė tokį klausimą. Šį kartą sulaukė 79 laikų, tai yra labai labai daug. Ką galvoji apie emigraciją? Ar pats kada galvoji išvykti iš Lietuvos, jei taip į kokią šalį? Sorry, klausiu antrą kartą. Apie emigraciją kažkada susimąsčiau. Iš tikrųjų, susimąsčiau apie emigraciją turbūt 2010 arba 11 metais. Supratot, mano geriausias draugas išvyko į Angliją, nu kaip ir visi turbūt, Angliją, Norvegiją, bet jisai Anglijoje nuo kokių 2008 ar 2009 metų, labai senai jis ten įkūrė šeimą ir puikiai ten gyveno, beje, sveikinimai jam. Ir kada aš išėjau iš tėvų namų, kada aš pradėjau gyventi su savo būsimo žmona dviese bendrabutyje, pas mane buvo tokios kilusios mintys, kad galbūt reikėtų iš tikrųjų dingti iš Lietuvos ir tenai bandyti kažkaip užsidirbti, pragyventi. Ir tais pačiais sekančiais metais mes po metų nuvykom būtent pas juos į Angliją, į mažą miestelį, nu kaip įprasta, viskas kaip ir okei. Pradėjo man išsiaiškinti, kaip tenas viskas yra gerai, kaip jie ten gerai gyvena, kaip jie gauna tenas nedidelius pinigus, bet puikiai išgyvena, viskas nebranku, už svarą galima nusipirkti tą, aną, pavalgyti galima, kinas, viskas kaip ir okei. Ir aš susimąsčiau, galvoju, bleba, nu iš tikrųjų tai blogai, bet žinot, kas mane sustabdė? Mane sustabdė tas sušiktas oras. Aš tiesiog negaliu pakęsti angliško oro, kadangi, nu, man turi būti saulė. Okei, Lietuvoje saulės yra nedaug, jos Lietuvoje yra labai labai mažai, ten, aš kaip visas sakau, pusmetį mes Lietuvoje gyvenam, pusmetį mes Lietuvoje egzistuojam. Tai reiškia, tai yra ruduo, vėlyvas ruduo, šaltas, sniegas ir taip toliau, tam su visada man tai nėra gyvenimas. O Anglijoje nėra to sniego, nėra tokių šalčių. Bet ten po galais visada yra tamsu, ten visada yra pilka, ten yra ta vasara, bet tai ne tokia kaip pas mus. Ir aš tiesiog negalėjau. Aš vat, būtent dėl to aš negaliu. Ir mane žiauriai užknisa būtent tie namukai, kaip jie tenas gyvena, tokiuose namukuose, sąlygos prastos. Jeigu tu nori gyventi moderniam būtent, pavyzdžiui, aš gyvenu naujos statybos bute, man tas patinka, dideli langai ir taip toliau. Tai tenais už tokio būtų nuomą, tu turėtum pakloti tikrai nemažus pinigus. Jeigu tu norėtum įsigyti tenais tokį būstą, tai tenais BOOM! Tiesiog sprogsta smegenys, kokie ten yra kaina ir sunku ir yra savi niuansai. Man žino, kad Lietuva bus Lietuva. Aš susimastau ir vis dažniau susimastau ir turbūt, kad taip ir vyks. Aš sakau, kad po kokių 10, galbūt 15 metų aš turbūt emigruosiu į Ispaniją. Kodėl Ispaniją? Todėl, kad ten yra šilta, todėl, kad ten yra vandeninas ir todėl, kad yra lengva kalba. Man patinka ten žmonės, man patinka jų temperamentas, viskas yra okei. Okay. Bet emigruosiu ne dėl to, kad čia yra bloga, negalima užsidirbti, tuos tai gyventi, nepatinka kontingentas, ne, aš myliu Lietuvą. Man patinka lietuviai, taip jūs mes esam pikti labai žmonės, nu dažniausiai mes esam pikti, bet reikia tą keisti. Ir aš tokiais video, savo podcastai, savo live transliacijom, aš bandau tą vis pakeisti, būtent žmonių požiūrį į visą, sakykime, aplinką, kuri yra Lietuvoje. Aš norėčiau emigruoti ir turbūt emigruosiu iš Lietuvos dėl vienos paprastos priežasties, kurią prieš tai sakiau. Klimatas. Man žinokit, pusmetį, man labai sunku čionais pusmetį. Man reikia saulės. Jeigu aš, pavyzdžiui, atsibundu, nu, aš toks esu žmogus. Jeigu aš atsibundu, iš pat ryto pamatau pro langą saulę, kad šviečia saulė, kad yra mėlynas dangus, man iš karto geriau. Ta prasme, aš jau supratau, kad diena bus gera. Vat man saulės reikia. Žinot, kaip yra sakoma, saulės vaikas. Nu, čia grinai apie mane. Aš esu saulės vaikas, man to saulės reikia. Čia man yra mažiau. Man jos yra maža. Nuo balandžio iki spalio man čia yra super. Tikrai atsibundu, žiūriu saulę, okei, okay, saulės nėra, bet lyja. Bet bent jau aš supratau, kad tai yra šilta, nu kokiu 25, 20 laipsnių, 15 bent jau laipsnių. Išeinu aš šitą lauką, ten šiek tiek lyja, viskas okei. Okay. Bet kai yra nulis, kai šlapdriba, kai šala pirštai, kai įsijungi šildymą mašinoj, pečiukas, kol jisai išsikačigavina, kol pradeda šildyti tavo sėdynės, kol vairas šildomas, jeigu ne šildomas, tai tuo labiau. Kai yra minus 20-30, draugai, aš išvys tyliu, nu tai yra wow! Žiema reikalinga, bet ne taip ilgai, kaip kiek jinai tęsiasi pas mus Lietuvoje. Tai va tokias mano mintis. Taip, antras klausimas, kuris surinko 44 laikus, Maikas J.I. Visi kartoja, iš savo klaidų mokomės, bet kodėl žmonės taip bijo klysti?
Ir sekantis klausimas būtų gyvenimas, jis gyveniškai trumpas. Tai kaip manai, kodėl tada žmonės tiek daug laiko skiria nemėgstamai veiklai ir tiek mažai jo skiriam tam, ką jie iš tikrųjų mėgsta? Taip, iš savo klaidų mokomės. Pilnai sutinku ir aš pakeičiau visą savo mąstyseną, kad aš supratau, kad kiekviena klaida, kiekvienas tas negatyvas, kuris su manim atsitiko gyvenime, jisai visada manęs kažko išmoko. Nu, pavyzdžiui, iki 20, iki 19 maždaug metų aš vartojau alkoholį, rūkydavau, kada išgerdavau, sėdėdavau ant suoliuko su draugais, baruose, klubuose ir taip toliau. Ir taip leisdavau laisvalaikį, man buvo tipo ok. Po to aš supratau, kad iš tikrųjų ne, tai nėra gyvenimas ir man to tiesiog nereikia. Bet suprantat, aš galbūt ir norėčiau išbraukti tą keletą metų, kai aš tai tą dariau, būtent taip mačiau gyvenimą. Bet tai yra toksai potyris, kuris supratus, kur, kaip aš sakau, visą dėl alkoholio, kiekvienas iš mūsų turim tam tikrą bačką. O tai yra bačka alkoholio, kurią mes išgeriam ir jinai viskas, jinai tampa tuščia. Pas vieną žmogų ta bačka yra maža, pas kažką didesnė, pas kažką jinai tiesiog didelis baseinas, ir žmogus visą gyvenimą vartoja alkoholį ir daug vartoja alkoholio, jo tampa alkoholikas ir taip toliau, priklausomais nuo alkoholio. Mano bačka turbūt buvo netokio didumo, galbūt tokia. Aš ją išgėriau ir viskas. Tai reiškia, aš patyriau tą, aš supratau, kas tai yra ir viskas, man daugiau to nereikia. Tas pats ir su klaidom. Suklydai versle, suklydai marketingė, suklydai sostinkluose, suklydai kurdamas video, suklydai rinkodarių, ta prasme, ne taip kainas nustatėjai, ne tokias nuodais taikiai, ne taip bandėjai reklamuotis. Suklydai, bet jeigu tu suklydai ir tu verkšlensi, tada bus didelė problema ir tu nieko nepasimokysi. Bet jeigu tu suklydai ir priimi tai kaip klaidą ir kaip pamoką, tai labai svarbu suprasti. Tai labai svarbu suprasti, kiekviena tavo klaida yra tau pamoka. Pavyzdžiui, važiavai su dviračiu, pernelyg greitai, nukritai, skauda. Taip skauda, taip negatyvas, taip kažkas blogo. Bet padaryk iš to pamoką. Kitą kartą nebevažiuok taip greitai. Arba nusipirk kažkokias apsaugas. Šalmą, pavyzdžiui, ant alkūnių, ant kelių kažkokias tai apsaugas užsidėk. Būk atidesnis ir tas pats ir gyvenime. Pavyzdžiui, turėjai kažkokius tai santykius, nusidegiai. Ane, metė tave mergina arba metė tave vyrukas. Ir tu galvoji, kad tai yra didžiausia problema, tai didžiausia katastrofa, kuri nutiko tavo gyvenime. Taip, tai yra sunku, aš suprantu. 100% sutinku, kad sunku po santykių, ypač po rimtų santykių atsipeikia. Bet priimk tai kaip pamoką. Tau gyvenimas tiesiog parodė, kaip nereikėtų elgtis. Galbūt kitą kartą reikėtų savo antrą pusę rinktis kitoj vietoje, arba kitaip, arba pagal kitus kriterijus, arba elgtis su ja kitaip. Mes, vyrai, aš irgi tas pats, labai mažai skiriu dėmesio netgi savo žmoną. Galbūt reikėtų daugiau dėmesio skirti, galbūt daugiau, nežinau, ko reikia, galbūt daugiau poilsio reikėtų. Nu, visada iš absoliučiai visos situacijos, jeigu jūs išmoksit paimti kažkokią tai pamoką, tą išanalizuoti, panagrinėti, suprasti, kur jūs suklydot ir po to tos pačios klaidos nekartot, tai gyvenime jums tikrai pasiseks. Beje, labai įdomus klausimas. Ir trečias klausimas būtų 42 klausimus, 42 laikų surinkęs klausimas, Ritardas. Ką manai apie šauktinių sistemą Lietuvoje, 42 laikai? Aš manau, kad, aš negaliu komentuoti, kadangi aš nesu politikas, aš nesu specialistas. Aš suprantu, kad tai reikia padaryti. Taip, mūsų Europos Sąjunga spaudžia, kad mūsų karinis biudžetas būtų didesnis, kad reikia šauktinių, kad reikia nuo kažko gintis. Nežinau, draugai, aš jums 100 kartų sakiau. Dabar vyksta karas, jisai vyksta jau N laiko ir labai senai. Bet karas vyksta dabar jau ir jeigu jisai vyks ir toliau, tai jisai vyks ne taip, kaip mes įsivaizduojam. Jokia kariuomenė, jokia armija pas mus neįsiverš, nieko čia nais nedarys. Karas vyksta dabar informacinis, tai reiškia, per televiziją yra pumpuojama viena ir tokia informacija, dabar prasme, tas blogas, tas blogas, tas blogas, gerasis tas ir anas. Tai yra politika, draugai, aš jums rekomenduoju visada daugiau panagrinėti, pasiskaityti. Ir jeigu yra kažkoks tai faktas, arba nuomonė kažkieno, tai reiškia, yra ir kito žmogaus nuomonė, kitos pusės nuomonės, tai reiškia, kaip ir kažkokiam konflikte, visada reikia išklausyti dvi pusės. Nes jeigu jūs išklausysite tik tai vieną pusę, tai reiškia, jūs žinosite tik tai iš vienos pusės, kaip įvyko tas konfliktas ir dėl ko jis įvyko. Bet visada reikėtų išklausyti ir antrą pusę. Tai reiškia, jeigu vieni sako, kad Šiaurės Korėja arba Rusija tai yra blogis, tai yra agresija, tai reikia išklausyti arba pasiskaityti, panagrinėti faktus, kodėl taip gali būti visiškai netiesa, kodėl Šiaurės Korėja gali būti neblogis ir neagresorius. Ir po to susidaryti kažkokią tai nuomonę, bet aš jums rekomenduoju, jums bus žymiai lengviau gyventi, jeigu jūs A, išjungsite televizorių ir B, jeigu jūs visus faktus, kuriuos
kurie jūs supa, kurie jūs gaunat iš dienraščių, tinklapių, iš draugų, radio, televizijos ir taip toliau. Jeigu jūs visus tos faktus, kuriuos išgirdote, suprasite, kad pavyzdžiui, 99 procentai iš jų jūsų niekaip neliečia, o tik tai kvaršina jums galvą, gadina nuotaiką, negatyvą jums skleidžia, jūs pradedat bijoti, jūs pradedat kažkaip diskutuoti su kitais, galbūt netgi susipykat su draugais, nes jūs sakot, kad Šiaurės Korėja blogai, jis sako, kad gerai ir taip toliau. Jeigu jūs suprasit, kad 99 procentai visos tos informacijos jūsų niekaip neliečia ir nepalies gyvenime, nu pavyzdžiui, kaip mane palies Šiaurės Korėja? Nu taip, nebent jie numes ten kažkur bombą, ten sakykime, Europos miesto ir taip toliau, bet kodėl jie taip turėtų daryti? Nu, tikimybė yra vienas iš milijardų, ne? Ir kai jūs suprasit, kad šita informacija jūsų neliečia, bet jinai tik tai skatina jūs nervuotis, negatyvą kažkokį tai jumise skatina viduj, atsisakykit tos informacijos, patikėkit manim, visiškai jokios naudos jums neduoda ta informacija. Politika, jeigu jūs nesat politikas, jeigu jūsų sfera, darbo sfera nepriklauso nuo to, pamirškite, nu koks jums skirtumas, geriau pasirūpinkit savo artimųjų ratų, savo artimaisiais, savo šeima, savo vaikais, jeigu tokių turite, savo antrąją pusę, galbūt savo verslų, savo karjerą, savo pomėgiais, hobiais, sportų, dar kažko, tenais geriau nukreipkit tą visą energiją, negu skaitydami, bandydami sužinoti, kodėl taip yra arba ne, geopolitika, ją gilintis ir taip toliau. Patikėkite, tenais yra labai labai viskas sunku, mes niekada gyvenime nesužinosim, kokia yra tiesa, nes supraskite vieną dalyką. Istorija rašo nugalėtojai. Tai reiškia, jeigu nugalėjo vienas žmogus, tai reiškia, jisai būtinai perrašys istoriją. Tai bus perrašyti vadovėliai po kažkiek laiko, tai bus perrašyti kažkokie tai. Nu dabar jau turbūt nerašo, kaip anksčiau rašydavo, ne, tos istorinius faktus kažkokiose senovinėse knygose, bet bus propaguojama per televiziją, per radiją, internetu, viskas bus iš tikrųjų padaryta taip, kaip reikia nugalėtojui. Draugai, ačiū Jums už šitos klausimus. Man labai patinka šita rubrika, man labai patinka toks ujimas komentarų, kuriuos aš gaunu. Jeigu dabar Jūs norite užduoti man įdomų klausimą, būtinai palikite jį komentaruose. Jeigu Jums patiko kažkokio kito įdomus klausimas, būtinai palaikinkit jį po galais. Ir po savaitės aš atsakysiu į top 3 populiariausius klausimus, tai yra tuos klausimus, kurie surinko daugiausiai laikų. Ačiū Jums už tai, kad komentuojate, už tai, kad dedat laiką ir už tai, kad prenumeruojate mano kanalą. Jeigu čionais prie mygtuko prenumeruoti paspausite dar ant varpelio, Jūs niekada nepraleisit mano video. Ačiū Jums, iki.